Dėl porą mėnesių Lietuvą alinančios sausros vyriausybė skelbia ekstremaliąją padėtį visoje šalyje. Vakar dėl nusekusio vandens lygio upėse ir ežeruose buvo paskelbta hidrologinė sausra. Nesulaukiant lietaus, vasarinių pasėlių derlius manoma sumažės apie 40%. Prognozuojama, kad labiausiai nukentės rapsų augintojai. Jų derlius bus mažesnis daugiau kaip 60%. Perpus mažesnis turėtų būti ir rugių, kviečių bei grikių derlius. Paaiškėjus tiksliems nuostoliams, vyriausybė gali nuspręsti juos kompensuoti, tačiau tikėtis didelių išmokų ūkininkams nereikėtų. Nuostolius ketinama dengti tik iš Žemės ūkio ministerijos rezervo. Ministerija Liepa pradėjo mokėti kompensacijas pernai nuo sausros nukentėjusiems ūkininkams. Jiems žadama skirti 9 milijonų eurų. Grūdas net nesugebėjo susiformuoti, jame čia nieko nebėra. Va, grūdas toksai. Čia pašariniai. Jeigu visas laukas va toksai būtų, nu tai pagalvokit. Jau nieko šio nėra. Ta prasme, tu iškuli, bet nei svorio, nei kokybės. Netgi su žeminiais kviečiais turime kai kuriuose vietose nemažų problemų. Tokių kaip mažas grūdas. Jisai visiškai netinkamoj stadijoje pradėjo džiūti, nustojo augti. Ir akivaizdu, kad toksai grūdas bus ir nekokybiškas, ir mažas, ir tiek svorio prasme, ir kokybės prasme jau bus patiriami nuostoliai. Vėlgi, su vasariniais pasėliais yra visiškai bloga padėtis, tiek išsikrūmėjimo klausimų, tiek ir grūdo kokybės, tai yra tikrai, tikrai bloga padėtis. Praktiškai Dzūkijai visiškai 100% derlius sunaikintas Švenčionyse ir kituose rajonuose. Tai aš ir vidurį Lietuvoje, aš manau, kad nuostoliai bus, turbūt mes per 28 metus nepriklausomybės ūkininkavimo tokių nuostolių dar nebuvom patyrę. Nu, tai preliminariai, 100 tūkstančių kiek? Aš manau, galėtų būti apie kokių 200 milijonų eurų. Jeigu mes kalbėtume apie kompensacijas iš Europos komisijos, iš Europos Sąjungos, tai tikrai ne, kadangi kartojasi visiškai situacija, kuri buvo praeitais metais ir tada, nepaisant kiek rašto aš rašiau komisarui, kiek kartų susitikęs kalbėjau apie sunkią Lietuvos ūkininkų situaciją dėl sausros, na, atsakymas yra vienas, tai yra draudiminis įvykis ir tai yra pačių ūkininkų arba jau tada valstybės narės rizika. Kalbant apie paramą iš valstybės kompensacijas, tai vėlgi niekur nėra norminta ir tai, kad mes paskelbėme ekstremalią padėtį, tai niekaip nereiškia, kad mes kišame ranką į valstybės rezervą, to nėra, ūkininkai solidariai supranta, kad tai ne mūsų pinigai, bet ministerija iš savo asignavimų, kiek įmanoma ir jeigu yra tikrai kritinis atvejis, randa tų lėšų kažkiek tai kompensuoti.